Sveiki, 15 min skaitytojai ir žiūrovai. Esu žurnalistė Indrė Jurčenkaitė ir šiandien mūsų studijoje naujai prisiekęs švietimų mokslo ir sporto ministras Algirdas Monkevičius. Sveiki. Labadiena. Tai kiek žinau, šiandien turėjote susitikti su susisiekimo ministru laikinėjusiu jūsų pareigas Roku Masiuliu ir jis turėjo kažkokią informaciją pateikti apie auditą ministerijoje ir jai pavaldžiose įstaigose. Tai ką sužinojote? Taip, mes taip jau buvom sutarę, kad šiandien trečią mano darbo dieną na, ir ministras Rokas Masiulis ir mes buvom numatę darbotvarkėje tokį susitikimą ir kad ministras perduotų man na, tai, ką jis yra nuveikęs atlikdamas laikinai šitas pareigas na, ir tą žinias ir tą auditą, nes man toliau reikės tęsti. Na, tai, bet mes sutarėm vieną dalyką, kadangi tai buvo tokia jungtinė komanda abiejų ministerijų vidaus audito, kad ta pati komanda tęsta darbą, na, bet jau man teks vadovauti tam audito užbaigimui. Na ir kol kas aišku, jis tik įsibėgėjo ir yra tik surinkta informacija, kuri dar nėra analizuota. Labiausiai tai liečia viešųjų pirkimų sritį ir rizikas, kurios gali ten atsirasti dėl to, kad kartais perkama iš vieno šaltinio, kartais gali būti nepotizmo kažkokių požymių ir taip toliau. Tai yra tik informacija, kuri yra kaip ir visada pradžioje surinkama. Ir po to analizuojama, tai dabar kaip tik ir ta būtų analitinė dalis ir mes norėtume, vat jau čia man iš tikrųjų reikėjo susispręsti, tai kaip toliau dirbti, ar perimti ir na, atsisakyti na, tos bendros komandos paslaugų, bet man atrodo, kad geriau tegul užbaigtų tą komandą ir kuomet bus išvados arba taip sutarėme, jeigu bus jau konkrečių faktų, netgi analizuojant, nelaukiant tų dviejų mėnesių, kol galutinai pabaigs ir pateiks, jie tiek laiko nori turėti, kad iš karto atsiradus bet kokiem faktam, kurie reikalautų sprendimų, jie mane informuos. Tai va dabar, žodžiu, aš nuolat gausiu informaciją, stebėsiu, kaip jie dirba ir manau, tai labai pravers. Visuomet skaidrumas yra turbūt pagrindas. Ne vienoje įstaigoje jis dar nėra baigtas, tik surinkti duomenys. Taip, yra surinkti duomenys ir dabar jie yra analizuojami ir va, tos analizės metu, jeigu tik bus kažkokių faktų, į kuriuos reikia reaguoti, man tai labai svarbu, aš būsiu informuotas ir reaguosiu. Papasakokite, kaip formuosite savo komandą ministerijoje, jau išgirdome, kad nepasiliksite buvusios ministrės komandos žmonių, tai ar tai tiesa, kodėl nepasiliksite? Na kaip, žinot, man labai lengva yra gyventi, todėl, kad aš myliu visus žmonės. Matau kiekviename žmoguje labai daug spalvų ir gebėjimų. Bet kiekvienas žmogus turi ir patirtį skirtingą, ir savo charakterį. Tai aš manau, kad ministrė Jurgita Petrauskinė tikrai su savo patirtim ir su to, kaip ji savo komandą subūrusi kažką darė, tikrai padarė ir daug gerų dalykų. Ir tikrai dauguma tų išspręstų kai kurių klausimų galbūt, kad reikia pradėti tam tikrus pokyčius, iškelti jos. Na, visa tai yra pradėta, tačiau galbūt yra sustota ir jos atsistatydinimas susijęs su to, kad neturėjo patirties, kaip tai daryti. Šiuolaikinėme viešajam valdyme labai svarbu yra mokėti analizuoti suinteresuotas įvairias grupės, žmonės, kurie turi įvairių idėjų, pasiūlymų, na ir mėgsti dialogą ir tam skirti daug laiko ir suprasti, kad tiesiausių kelių, na, siekiant tikslų, nebandant va, ieškoti tokių sprendimų tartis, ne visada greičiausiai pavyksta tą padaryti. Dažnai reikia, na, iš tikrųjų, gerokai pagalvoti. Liaudis turi tokią patarlį, kažkiek tai kartų pamatuok, įsitikink. Ir tik tada kirk. O čia yra jau ne bet kokia medžiaga. Tai yra gyva materija, tai yra žmonės, jų likimai. Tai todėl labai svarbu yra labai atsakingai tą daryti, suprantant, kad pokyčių reikia. Jie turi būti nukreipti į vaikų sėkmę, į visuomenę sėkmę, bet negalima to daryti, na, neapdairiai ir kad nepasijaustų kiti žmonės, kad už juos nuspręsta yra, nors jie mato kitaip. Taip ir atsitiko, labai skubant įvesti tą etatinį apmokėjimą ir kitur. Tai aš grįžtu prie jūsų klausimo. Ta komanda, ne viena ministrė buvo, komanda, kuri tą darė. Jeigu atstatydinta ministrė, nu labai keista būtų, kad aš kviešiau vėl tos pačius žmonės, na, ir vėl, na, tai, žodžiu, tai atrodytų, aš įklampinčiau ir jos pačius. Aš manau, kad aš turiu suformuoti naują komandą žmonių, kurie
šiek tiek kitokios patirties turi, kurie atitinka mano charakterį ir filosofiją ir su to komanda, bet su pagarba ir buvusiai komandai turim judėti į priekį. O ar esate konkrečiai su kuo nors sutaręs jau? Na, konkrečiai ne. Vienintelis žmogus, na, kuris man reikalingas dabar yra kancleris ir tai jis irgi padarytas yra dabar šiuo metu įstatymiškai politinio pasitikėjimo, tai aš jau esu jį paskyręs. Bet turėčiau dabar dar suformuoti visus kitus viceministrus, patarėjus, visą tą komandą turiu susiformuoti, bet tai irgi aš negaliu daryti. Na, trečia diena ir negaliu daryti, tai vat pernelyg žaibiškai. Matot, kiekvienas mano komandos narys, jis turi pirmiausiai turėti pasitikėjimą bendruomeniai, turėti patirtį. O pasitikėjimas kas tai yra? Tam tikros vertybės ir savybės, kurios leidžia to žmogum tikėti. Kad jo elgesys, jo charakteris, na, nukreiptas visgi į bendrą tikslą yra. Tai va, to žmonės aš turiu ir surasti, ir įkalbinti. Ir nėra lengva, mato dabar toje situacijoje, tai visiškai neaišku. Yra rinkimų periodas ir taip toliau. Ir man pačiam buvo nelengva apsispręsti, bet kaip apsisprendžiau, aš dabar ir komandą turiu formuoti. Ieškodamas ir tokių žmonių, ir juos įtikindamas, uždegdamas vėlgi. Ir kad tai įdomu ir vertinga, ir mes turėsim tuos darbus padaryti. Ir tai nepadaroma taip, kad vat, nuėjai, pasižiūrėjai į draugų būrelį ir sakė, ateik, o čia patogiai kažką padarysim. Ne, tai labai sudėtinga yra. Ir labai atsakinga. Tai aš tą komandą renkuosi ir manau, kad kažkiek laiko užtruks, ne tiek ir daug. Kaip manote, iki kada jau jį galėtų būti suformuota? Sunku pasakyti. Manau, kad... Matot, negalėčiau pasakyti, kad aš turiu tikslą pasakyti datą. Man svarbu, kuo greičiau. Kaip man pavyks, matysim, norėčiau, kad tai neužtruktų. Gerai. Kaip sekėsi stebėti kitas ugdymo sritis, neformalųjų ugdymą prieš mokyklinį, vidurinį, kaip pats buvote aukštosios mokyklos rektorius? Žinot, aš būdamas rektorium turėjau didžiulį malonumą dar turėti retkarčiais, ne nuolat, bet retkarčiais turėjau malonumą būti ir dėstytojų, mokslininkų, tyrėjų. Mano tyrimų tema ir kažkoks įdirbis yra toje srityje, kuri yra susijusi su gyvenimo kokybė, gyvenimo gerovė. Na, ir mano mėgstama tema yra švietimas ir laimė. Na, yra tokių mokslinių darbų, šiaip pasaulyje parašytų, kad laimingi žmonės kitaip mokosi. O siekdami laimės, na, žmonės iš tikrųjų gali turbūt prasmę pamatyti. Kas yra laimė, turbūt nėra vieno atsakymo, tai labai sudėtinga tema. Bet aš kalbėdamas apie tai visą laiką suprasdavau su studentais, kad mums be galo svarbu nuo pat pradžių, nuo pat labai ankstyvos vaikystės, gal netgi dar ir negimus, žmogus atsiranda iš vienos ląstelės kaip stebuklas, bet jau iš karto socialinėje aplinkoje. Ta aplinka turėti tokią, kad jį žmogų visą laiką puoselėtų, ugdytų, augintų ir vestų į sėkmę. Tai va tą labai suprasdamas, aš galvoju, kad visa švietimo sistema turėtų būti labiau suderinta, harmonizuota, kad mes matytume kelią žmogaus, ypač vaiko. Ir nesvarbu, kuri mokykla, kokia švietimo įstaiga, jį turi būti jam geriausia. Negali būti kontrastų, negali būti atskirties. Nesvarbu, ar šeima turtinga, neturtinga. Mes turime štai tą matydami, va, harmonizuoti ir jūs kaip sakote, dar aš matydavau, taip aš matydavau, stebėdavau, analizuodavau, bet nesigilindavau, aš nežinodavau, kaip tai sprendžia ministerija, tik iš to, ką, kaip pateikia žiniasklaida, kokią informaciją pasiekimą kiekvienam piliečiui, aš tiek žinių turėdamas, galėdavau apie tai spręsti. Bet nuolat su studentais mes seminaruose modeliuodavom, praktikos būdavo mokyklos ir taip toliau. Tai tas netitrūkęs nuo mokyklos, nes ir mano yra ir artimų žmonių, kurie dirba mokyklose, mokytojais, žodžiu, ir vadovais mokyklų kai kur, ne tai, kad artimi, bet pažįstami žmonės. Kai aš baigiau mokyklą, mes baigėm 29 mūsų klasėje buvo, iš jų 14 pasirinko pedagogo kelią. Tai, va, tai matot, kiek aš daug turiu žmonių, kurie švietime yra ir dabar. Tarp jų yra ir vadovų, ir mokytojų, ir dabar dar. Tai yra su kuo pasitarti. Na, aš tai jaučiu tą tokį ryšį, na, ir įsivaizduoju, su kuo reikėtų kaip kalbėtis.
Bet ministerija man taip pat žinoma yra. Teko dirbti ir tam žmonės keturis, nemažai pažįstama. Kai kas pasikeitė, atsinaujino, bet atitrūkęs nesu. Iki sausio 14-osios suinteresuotos pusės galėjo teikti siūlymus dėl bendrojo ugdymo programų turinio. Kaip jūs matytumėte, kaip galėtų keistis ugdymo turinys? Na va, šiandien dėja aš taip jau buvau suplanavęs ir pažadą turiu tiesėti žurnalistams susitikti, nes pirmą antrą dieną negalėjau. Man labai norėjusi šiandien susitikti viename renginyje, kuriame kaip tik aptarėme tie dalykai, bet mes taip sutarėme, kad bus asociacijų žmonės, kurie iškėlė tos klausimus, šiandien susitiks ir jie aptars ir šiek tiek aiškiau dar kartą mes pasižiūrėsim jų pasiūlymų idėjų tą turinį. Kitą penktadienį mes 13 valandą organizuojam platesnį susitikimą ministerijoje, kur aš jau tikrai suplanavęs dalyvauti ir noriu, jėkis žiūrėdamas, tiem žmonėm padėkoti ir pakviesti toliau konstruktyviai kalbėtis ir tada susitarti dėl būdo, kaip tą darysim. Esu apmastęs tai, ir bet aš nenoriu primesti, aš norėčiau išgirsti ir pasitarti su ta bendruomenė ir visi čia turi turėti erdvės ir galimybę su idėjom dalyvauti, šnekėti, siūlyti, bet mes turime ir ribotą laiką. Mes turime per tam tikrą laiką labai profesionaliai susitarti, kaip mes tą turinį patobuliname, ką ten reikia patobulinti ir tada tai turime įtvirtinę judėti į priekį, jeigu ateityje reikėtų irgi mokėti tą padaryti be konfliktų. O palaikytumėte idėją, kad pradinis ugdymas truktų ne 4, o 5 metus? Žiūrėkit, tai yra tokie dalykai, struktūra, mokslo metų trukmė, finansavimas, kiti dalykai, tai yra priemonės. Priemonės, va tam, apie ką aš kalbėjau, priemonės, kurias padėtų kurti sėkmę. Ji yra svarbi pirmiausiai per tai, kaip vaikai nepraranda žingeidumą ir motivaciją atsiranda. Kad jam noris eiti į mokyklą, noris eiti į pamokas, jam tai yra įdomu. Jis supranta, galbūt dar ne visada mažas vaikas, o pradiniai, kad jis negali dar tiek būti sąmoningas, kad tikrai iki galo suprastų, kodėl mokymasis yra ir didžiulė vertė ir pareiga jo. Vėliau jis pradeda tą suvokti, bet šitame tarpsnėje veikia refleksyvūs metodai, kurie labai svarbus yra padėti neprarasti žingeidumo motivacijos. Toj vietoj, toj trajektorijoje bendro ugdymo, kurioje vietoj žmogus nustoja motivacijos, jam nebeįdomu yra mokytis, atgrasios yra pamokos. Žinot, mes toj vietoj yra žmogaus sėkmės dobė. Gali būti, kad visam gyvenimui. O todėl mes turim labai jautrus ir tą struktūrą keisdami. Neskubėti vėl makalotis. Neskubėti vėl su naujais pokyčiais. Pasižiūrėkime, ar iš tikrųjų, 7 kartus pamatuokim, pasvarstykim, pasekmes, pamodeliuokim, pabandykim ir tada, jeigu reikia, tą padarykim. Bet pirmiausiai, nesudrumskim, padėkim labiau mokytojam, kurie dabar dirba. Apgaukim, iš tikrųjų dėmesį, įgalinkim, įpareigokim. Žmogus ne per įpareigojimą, bet per įsipareigojimą gerai dirba. Jam tada pasidaro įdomu, atsiranda atsakomybė ir jis tada, kiekvienas vaikas yra kaip jo vaikas. Va, šito, jeigu mes sieksime, tai tikrai pasieksim, bet jeigu mes bandysim tik vėl struktūras keisti, vėl pradėti sakyti, kad ar ta, aš šitą klausimą, jeigu pasakyčiau dabar, kad gerai keisim, tai aš būčiau nesąžiningas ir kvailys. Negalima taip daryti. Kažkokiu tada kardinalių labai pokyčių nebūtumėt linkęs. Matot, jeigu mes susitarsim, kad kažką reikia daryti kardinaliai, mes pasvarstysim, pamatuosim, įsitikinsim, pasversim, tai būtinai tai ir padarysim, jeigu ir kardinaliai. O kaip šiuo metu vertinate brandos egzaminų tvarką? Nu tai vėlgi ta pati tema. Matot, brandos egzaminai yra tas tarpsnis, kuris visuomet įvairiuose disciplinuose netgi sakoma, kad tai yra visuomet slenkstis, visame pasaulyje. Ar tai bus Korėja, Japonija, ar Amerika, ar Europa, koks skirtumas. Visur tai yra slenkstis iš bendro ugdymo į tolesnį mokymąsi. Ir visada atsiranda tas išbandymas, visada jis yra slenkstis. Visuomet yra tam tikra įtampa. Bet ji negali būti, kaip sakant, kenkinti sveikatai. Žodžiu, bet kita vertus, visada žmogus turi grūdintis, turi jį veikti. Bet tai turi būti tikrai slenksis, kuris leidžia žmogui pasimatuoti, ką jis pasiekia. Ir tai turi būti objektyvu.
Kadangi tai yra slengstis jau, tarkim, tolesnė mokymosi pakopa, kur irgi reikia, kad tai būtų skaidru, kad tikrai būtų tie, kurie geba, pasirengę, na, tarkim, stoti į kažkokias disciplinas universitetuose, jie ateitų su tais gebėjimas. Bet vėlgi, ar vien tik egzaminai tai lemia? Žiūrėkit, sveikatos universitetas, ką jis sako, mums to nepakanka. Man kartai sako, ten 20 ar net 50 balo studentų neleidžia atsirinkti, kurie buvo su žemesniais balais, bet kurie žymiai po to sėkmingesni. Bet jie buvo savanoriai. Jie buvo mokykloje sukaupę kitos patirties, bet gal socialinė aplinka buvo tokia, kad neturėjo korepetitorių. Jie negalėjo. Ir jie nepateko ten. Tai jie nori eksperimento, jie nori, kad leistų būtų, kad būtų leista jiems papildomų dar įvairių tokių pasimatavimų. Vaikai iš anksto žinotų apie tai. Jie objektyviai vėlgi pateiktų įrodymus, kad tikrai jie dar turi ir kitų gebėjimų. Ir kad ne vien tik na, va, tie tokie akademiniai rodikliai ir egzaminai nulemtų žmogaus likimą. Bet vėl reikia susitarti, kaip mes tą taikom, kiek tai yra skaidru, kiek tai yra teisinga. Ir iš tikrųjų čia klausimas yra, kaip reikia tobulinti ir kaip galbūt tą kaupiamą į mechanizmą, kad gebėjimo žinias jis po truputį kaupia. O ne vien tik tas, na, kaip sakant, egzaminas, kuriame šiek tiek yra atsitiktinumo, nulemtų žmogaus likimą. Nes štai konkretus pavyzdys lietuvių kalbos egzaminas, mokinio, apie mokinio gebėjimus sprendžiama iš vieno rašinio. Na va. Tai jūs ir atsakėte tai mano objektyvų? Klausimą. Aš manau, kad atsakėte mano klausimą kad apie problemą, kuri parodo, kad iš tikrųjų tai yra rimtas klausimas ir jį reikia išspręsti. Bet vėlgi, matot, aš dabar eigoj, dabar jau viskas suplanuota, vaikai turi žinoti. Aš galiu tik vėlgi su moksleiviais, su tėvais, su švietimo bendruomenė, su visa visuomenė kalbėti apie tai, suprasti. Kokie mūsų lūkesčiai, ko mes tikimės iš to, po to susitarti, kokiame cikle, nuo kada mes tai įdėksim, kaip mes pakeisim, kad iš anksto būtų žinoma. Pirmiausia, mes turime ir neprisilenkti su teise visur, ir jį irgi, aiškiai, teisė niekada nėra savitikslis dalykas. Teisė apibrėžia žmonių teises, pareigas, saugumą, jų teisėtas galimybės švietimu naudotis. Tai vat neprasilenkiant su teise, mes turėtume suderinti, susitarti ir tuos pokyčius įgyvendinti, žinant iš anksto, ką mes padarysim. Ir tada, jeigu tie pokyčiai, kad ir gana radikalūs, jie nesukelia konflikto. Niekada nebus taip, kad visi bus labai jau patenkinti. Bet žinot, jeigu gyvenimas parodo, kad tai buvo teisinga, čia panašiai kaip operacija. Paskui žmogus sako, klausykit, kaip gerai, kad ir padarė tai, nors aš ir bambėjau. Va čia ta pati istorija. Ar buvusios ministrės iniciatyva ilginti mokslo metus pasiteisino? Nu, ta pati tema, žinokit, aš vėlgi turėčiau kartuotis. Aš kartais pagalvoju, o kas yra žmogui brangiausia? Nu, sako sveikata, bet aš sakau laikas. Nes iš tikrųjų, turint ir gerą sveikatą, ją sugebant išsaugoti, tarp kitų, dar neaišku, kartais ta sveikata suvedama tik į tokį fizinį, kad žmogus turi, na, kaip sakant, turėti tą standartinę sveikatą. Būna žmonės, kurie turi ir tam tikrų sutrikimų, ir jų sveikata, o ta prasme yra tikrai gera, bet dar svarbiau, kaip žmogus, turėdamas, kad ir bet kokią sveikatą, panaudoja laiką. Vat jeigu laikas jiems leidžia save realizuoti, atsiskleisti, kiekviena diena tave džiugina, kiekviena diena tave yra pilna galimybė aukti, tubulėti, save realizuoti, laiką labai įdomiai, prasmingai, tai yra ir nuotykiai, ir tam tikri malonumai, bet visi veda na, žmogų į tą pilnatvę tokią, reiškia, kad tu tikrai augi, tubulėji, save realizuoji, susilaukia aplodismentų, atrandi savo kelią, tikslus išsikeli ir taip toliau. Tai vat brangiausias dalykas yra laikas ir mokykloje taip pat. Tai vat mokykloje duodami mokslo metai tam, kad vaikas maksimaliai galėtų švietimas įgalintų sėkmiai. Todėl, jeigu mes galvojam, kad tą laiką galim na, va, iškirpti, palikti visiškai laisvalaikiui, tam tikrą laiką, visiškai švietimas šį nebedalyvautų, kažin yra pats geriausias dalykas, bet ir įvairių formų. Jis negali būti tuščias. Jeigu mes pasakom, prailginam mokslo metus, o ten va, mokykloje per karštą, jis ten tuščias, to negali būti. Jeigu mes nepasiruošėm tam, kad mes užpildome to turinį, na, šito negali būti. Todėl mes tą laiką turėtume panaudoti būtent taip, kad jis užsipildytų va, tokiu visgi edukaciniu turiniu, ugdančiu turiniu. Ir tą padėti mokyklai reikia. Mokytojams turim padėti, pasižiūrėti, kad sutiltume ir taip toliau. Klimato sąlygos,
mūsų gal ir palankesnė, ten pietuose net neįmanoma būtų vasarą dirbti, ten kitaip išdėstų tos atostogas. Į viską turime atsižvelgę, protingai apgalvoti, aš dabar galvoju, nesiblaškykim, įvertinkim, kaip yra ir padėkim dabar mokyklom tą laiką užpildyti gerų turinių. Ir va čia klausimas yra, kaip tą padaryti. Ar vis dar esate etatinio apmokėjimo šalininkas ir kodėl šio modelio nepavyko priimti anksčiau, kai anksčiau ėjote pareigas? Na, matot, vėlgi etatinis modelis, nu, tai nėra vertybė. Etatinis modelis padeda teisingai atlyginti mokytojams už tai, ką jie daro mokykloje. Tai va, tai jis iš tikrųjų, ta idėja, va, pati idėja, kaip tą padaryti, ar etatiniu modeliu, ar kitokiu, galima įvairiais būdais tą daryti. Dabar apie tai buvo svarstoma. Na, iš tikrųjų, matyt, nebuvo tuo metu pribrendusios sąlygos. Matot, kiek laiko reikėjo. Ir aš turbūt jau daugybę metų, 11 ar kiek metų nebesu tuo ministru. Na, ir per to grįžtama. Dabar gal ir gerai, kad ta žingsnis žengtas, tai yra gerai. Bet tik, kaip ir minėjom, per didelę skubą, tai padaryta per nelik skubotai, ne iki galo viską apgalvojus. Tai aš manau, kad dabar vėl nebesiblaškykim, pažiūrėkim, kaip jis veikia, ką mato, kaip trūkumus. Dabar va, tie žmonės, kurie dirba mokyklose pirmiausiai. Pasitarkim su iš tikrųjų dar kartą ekspertais, kaip galima sujungti sistemiškai, dabar apgalvojam viešo sektoriaus darbo užmokesčių didinimas, nes per tai na, sprendžiamas ir teisingas darbo apmokėjimas ir kartu didinimas po truputį mokytojim. Tai mes turėtume tuos dalykus surikiuoti ir aš manau, tą modelį turim taip sutvarkyti dabar pasitarę, kad iki šių metų mokslo pabaigos turėtume visus poįstatyminius aktus pagal įstatymą, o jau rugsėjo 1 mokytojai pasitiktų ramus ir žinotų, kaip tas modelis veiks. Nuo naujųjų metų, kai kuriems valstybės tarnautojams algos kilo 500 eurų, kai kuriems daliai kils 3600 eurų. Ką atsakytumėt mokytojams, kad štai valdžia valstybės tarnautojams pinigų randa, o mokytojams ne? Aš turiu su mokytojais apie tai kalbėti. Dabar pirmiausiai turbūt mokytojai visiškai supranta, kad na, man priekaištų čia reikšti negali dabar šitoje vietoje, ar ne? Nes aš visada ir galvoju, ir svaršiau, bet aš ateinu dabar, kuomet yra štai tokie faktai. Ir ką aš dabar dar kitą galiu pasakyti, kad mes jau užsiminiau, turėtume viešojo sektoriaus sistemą žiūrėdami, atrasti būdą, kad mokytojai gautų adekvatų teisingą pagal savo vertę kuriamą atlyginimą. Aš va taip ir pasakyčiau ir pasakysiu. Ir manau, kad čia ir ekonomistai esu girdėjęs ne vieną, kuomet sako, kad štai, tarkim, tuose šalyse, kur mokytojas iš tikrųjų sėkmingai dirba, visuomenė patenkinta mokykla yra ir ta mokyklos rodikliai yra geri, ten mokytojai gauna atlyginimą, štai, tarkim, jeigu vidurkis yra viešajam sektoriui toks, mokytojų yra ten kažkiek procentų, 30 ar kiek didesnis. Tai mes turėtume, vat būtent į tai orientuodamiesi, pasakyti, kad štai ta sistema, kurią mes dabar keisim, turėtų užtikrinti, na, aš suprantu, kad gal negalim padaryti žaibiškai, 1-2 per metus, bet per tam tikrą laiką, čia jau derybų klausimas, ir mes su mokytojais bendraminčiai, turime kartu, na, iš tikrųjų, bet man atrodo, kad čia bendraminčiai turbūt ne tik mokytojai, visa vyriausybė ir visuomenė. Na, mes turime, jeigu norim prestižą padidinti, ir turime tai padaryti. Turėsim susitarti, kad ta programa yra maksimaliai, realiai įgyvendinama per tam tikrą laiką ir mes turime prie to ateiti. Tai vat, man atrodo, kad va šitaip mes tenksimės daryti ir per tuos metus, kiek, ar tuos mėnesius, kiek aš dirbsiu, na, aš šito sieksiu. Esate dirbęs ne su viena Seimo dauguma, kaip manote, kaip seksis su šia? Na, aš tikiuosi palaikymo, nes aš manau, kad tikrai premjeras nebuvo taip, kad bent jau taip iš tikrųjų premjeras mane ir informavo ir aš visiškai pasitikiu, buvo labai pasverta, pagalvota, žinant mano va, ir šitą tokią filosofiją, nes aš ir kaip rektorius jas kleisdavau, na ir mano patirtį buvo įvertinta visą tai, šiaip tuo labiau, kad aš nuo pat pradžių sakiau, kad tarkim pati programa mano galva, jos tikslai, uždaviniai ir netgi skaičiais išreikšti pokyčiai, mažinant atskirtį, įgyvendinant mokinių sėkmės augimą, yra visiškai priimtini.
tas pats susijęs su aukštuoju mokslu, kaip reikia konsoliduoti ir sinergizuoti, siekiant kokybės ir efektyvumo. Visi tie dalykai man priimtini, man tik kritikavau būdus. Tai man taip ir pasakyta, taikyk savo būdus, bet įgyvendink programą. Tai aš manau, kad jeigu aš noriu įgyvendinti programą, aš turiu turėti ir šitą palaikymą, paramą. Ir aš tikiuosi, kad jį bus. Bet štai 2003-aisiais ėmėtės mokyklų konsolidacijos ir teigite, negausios mokyklos negali kokybiškai vykdyti vidurinio ugdymo programų įgyvendinimui keliamų reikalavimų. Jei neapsisprendžiama dėl struktūros, nederėtų dėjuoti ir dėl lėšų stygiaus. O ką dabar darysite su mokyklomis, kuriuose mokinių nedaug? Tai visa tai iš tikrųjų yra labai rimta tema, tai yra adresuota savivaldybė, kuomet savivaldybės iš tikrųjų kartu turi būti partneriai ir mes turėtume, na, iš tikrųjų nespekuliuoti. Kai kuriais atvejais nebelieka vaikų, dar tebėra mokytojai. Mokytojai, vaikai yra prirašinėjami. Yra faktiškai darbuotojų mokykloje daugiau negu vaikų ir spekuliuojama to. Aš tokių faktų žinau. Ar tai yra sąžininga vaikų atžvilgių? Supranta, tai yra, kaip tada lėšos yra išleidžiamos? Ar mes galime toleruoti tokius dalykus? Matau, tai iš tikrųjų nepagarba pačiam mokytojui, pačiai mokyklai. Mes turime tą daryti sąžiningai, bet pakankamai oriai. Aš tiesiog negaliu kalbėti apie tai, kad dabar bandoma sakyti per daug mokytojų. Mokytojai dėl to nekalti. Bet va su savivaldybė, kartu vyriausybė, ministerija, savivaldybės, profesinės sąjungos, mes turime tai matyti, turime apie tai kalbėti ir kaip tą tinklą tvarkyti, yra įvairių rekomendacijų. Bet visą tai nukreiptai vaikų labai, čia va teisingai ir pastebėta jau to laiku buvo, kad mes turime matyti vaikus, ar tai tikrai ta kokybė įmanoma, jeigu ten mokytojų daugiau negu vaikų jau yra. Bet yra ir kiti variantai, yra arti to, vėlgi, mokėkim prognozuoti. Tuo metu dar gal nemokėjom, dabar gal geriau mokam prognozuoti. Numatykim tą perspektyvą, suraskim būdus, kaip mokytojus nukreipti, perkvalifikuoti ir taip toliau. Neužgaudami mokytojų rūmo, neišmesdami žmonių į gatvę ir neišvarydami iš Lietuvos, mes galim spręsti, bet tą turim sąžiningai daryti ir matyti pirmiausia vaikus. O sakytumėt, reiktų tvarkyti tą mokyklų tinklą dabar? Be abejonės, jis ir yra tvarkomas. Aš nieko čia naujo nepasakau, bet tai sukelia įtampą, bet aš kalbu, tą reikia daryti labai aiškiai, turint argumentus, neapgaudinėjant, neišsaugant kažkokiam tik direktoriui ten kėdę ar dar kažkam tai, bet pirmiausia galvojant, ar tikrai ta mokykla duos tą kokybę. Mano idėja tokia yra, kad kiekviena mokykla, artimiausia, kurioje vaikas yra, nesvarbu, ar jis pavėžėjamas į tą mokyklą, bet ta mokykla, kurioje jis lanko, Lietuvoje turi būti jam geriausia ir kiek įmanoma, jos turi būti vienodos. Tai yra idealas, aišku, jo 100% nepasieksim, bet kontrastai šiandien per didelį. Vat, jeigu sutvarkytume iš tikrųjų protingai tinklą susitarę, mes priartėtume prie to, kad tie kontrastai ženkliai sumažėtų. Valstiečiai sugriovė jūsų mokinio krepšelio sistemą ir įvedė klasės krepšelį. Kaip tai vertinat? Nu vėlgi, žiūrėkit, yra suabsoliutinami instrumentai. Šitas krepšelis 2000 metais projektuojamas buvo kaip? Tuo metu didžiojoje dalyje savivaldybių vėlavo mokytojams atlyginimai. Jie buvo vėluojama išmokėti, o vienas mokinys finansuojamas buvo keletą, ten netgi 10 kartų skirtumų. Vienoje savivaldybėje, kitoje savivaldybėje. Reikėjo išskaidrinti, išgrininti šitą sistemą, sugalvoti būdą, kaip skaidri turėtų būti sistema, kad matytume, vėlgi, kad kiekvienas vaikas Lietuvoje valstybės lėšas gauna teisingai, kad jis turėtų vienodas sąlygas. Kaimo mokykloje, aišku, tos sąlygos pozityvios diskriminacijos būdų, kadangi didesnis krepšelis yra vienokios, tautinių bendruomenių mokyklose irgi todėl, kad ten dar reikia papildomų mokytis dalykų lietuvių kalbos. Ir jų, kaip sakant, tautinės bendrijos kažkokių dalykų. Tai tas krepšelis leido visą tai taip subalansuoti, kad kiekvienas vaikas gautų kiek galinti įsigesnį finansavimą per mokytojų atlyginimą, pirmiausia, ten didžioji dalis buvo lėšų, ir parama tam metodinė, priemonių parama ir taip toliau. Ūkio dalis ir visa kita buvo palikta savivaldybėje. Buvo galvojama, kad po kažkiek laiko išmokius naudotis tuo instrumentu bus sujungtas dalis ir bus galima pasitikėti savivaldybę, na, kad jos iš tikrųjų skaidriai tą darys. Na, bet čia iš tikrųjų, aš jau nebegaliu pasakyti, kodėl, bet nepavyko taip iki galo iš to instrumento panaudoti, kaip subsidarumo principų, grindžiamo finansavimo principų, kad finansų ministerija, švietimo ministerija tik prižiūrėtų savivaldybės. To nebuvo padaryta. Ir po to, na, labiau galbūt į liberalios ideologijos krypti
kur besiorientuojančios politinės jėgos, jos šiek tiek sureikšmino tą konkurencinį krepšelio veikimą. Mano galvo, aš niekada negalvoju, kad krepšelis turi per konkurenciją kokybę kelti. Aš galvoju, kad tai turėtų būti visgi visą laiką peržiūrima, išlyginama, kad kažkokiais mikrorajonais būtų tai sudėliota. Ir va, man atrodo, tai yra viena iš tokių įdų, kurią reikėjo taisyti, bet vėlgi, čia matot, aš negaliu, jeigu aš būčiau galbūt ilgesnį laiką buvęs ministru, būčiau sugebėjęs na, tą krepšelį dar labiau pritaikyti link vaiko. Na ir dabar mes tą padarysim. Turi tarnauti vaikui, bet ar jį vadinsim krepšiuliu, arba apskritai mes galim tą sistemą dar geresnę turėti, jį turi spręsti svarbiausią klausimą. Turi būti kiek galint teisingiau finansuojamas vaiko ugdymas. Aišku, čia įeina ir mokytojų atlyginimai, kiti tie dalykai, bet jie turi būti nukreipti į tai. Vat jeigu mes tą sistemą link to patobulinsime, tikrai tą padarysim. Bet čia, matot, dažnai nukrypsta ginčas. Krepšelis, ne krepšelis, tai yra tik instrumentas. Ir jis turi prasmę, o tą prasmę matydami, mes galime tobulinti patį instrumentą. Bet tas pats klasės krepšelis, jis turbūt yra susijęs su tuo, kad regionuose nereikėtų uždarinėti mokyklų. Tai kaip bus tvarkomas tas tinklas? Tai vėlgi, tuos klausimus matydami, mes turim dabar pasižiūrėti, ar tai padeda tą tinklą iš tikrųjų tvarkyti, matant vaiko interesą. Matant tėvų interesą, vaiko interesą, matant, kad būtent mokykloje sukursime tokias sąlygos, kurios nesiskirsti nuo sąlygų Vilniuje ar dar kažkur tai. Bet jeigu mes paliksim uždaras mažas mokyklas, kur, kaip sakiau, yra jau visiškai įdinga situacija, nu tai ar čia bus į vaiką orientuotas finansavimas toks? Bet valstiečiai sako, va, pavyzdžiui... Nu, palaukit, tai čia, žinokit, mes pasikalbėsim, ką jie sako, dabar aš suprantu, kad jums norėtųsi, kad aš prieštaraučiau. Aš manau, kad aš tik kalbu, ką aš darysiu. 2016 metais Seimo rinkimų debatų metu premjeras Saulius Skvernelis teigė, aš suprantu, kad dabar naujai yra panacėja susijungti, tuo būdu išlikti, tai yra vienas blogas universitetas, junkite su kitu blogu universitetu ir iš dviejų blogybių liktai taps geras universitetas ir dar ta po to atsiranda poreikis papildomų lėšų. Jungimuose esmė ir turi būti resursų taupimas. Ar sutiktumėte su tokia mintimi? Na, čia vėl matot, kažkas tai tokio, na, kokia ta mintis čia labai plati ir net nežinau iš kokio konteksto. Aš galiu tik pasakyti, kaip aš matau. Resursų taupimas niekada nėra tikslas. Efektyvumas yra tikslas. Kokybė ir efektyvumas, va štai kas yra tikslas. Ir aš manau, kad premjeras irgi tą patį daug kur yra pasakęs. Na ir daug kartų teko diskutuoti. Tai aš manau, kad kokybė ir efektyvumo kuria žmonės. Šiaip tikslas yra žmonės, kurie sugeba užtikrinti kokybę ir efektyvumą. Na, žmonių gebėjimai, žmonių organizacija, kurioje jie yra sutelkti, turi sąlygas. Na ir ten iš tikrųjų išsprendžiami tokie dalykai, kad nebūtų gausių programų dubliavimo, kad jos būtų suteltos, kad viename mieste nebūtų ten tų prikepto daug programų, jas reikia iš tikrųjų susitarti, kaip tai išsprendžiam. Mes turėtume pasižiūrėti, kaip reikia sinergiškai sujungti sąveiką socialinius, humanitarinius ir technologinius kitokius mokslus, kaip reikia pasižiūrėti, kad liktų disciplinos klasikiniuose universitetuose labai stiprios ir taip toliau, ir kaip turėtų atsirasti labiau inovacijas nukreipti universitetai. Ir va, šitą darant iš tikrųjų yra būdai, ir jie yra patirtis geroji. Tik 30% pasaulyje, iš tikrųjų ir Europoje, labiau turbūt kalbėčiau apie Europos patirtį, universitetų jungimų buvo sėkmingi, bet buvo sėkmingi ten, kur matė, vat būtent nukreipta į žmonės, į žmonių motivaciją planus, vyriausybės paramą ir pačių bendruomenių susitarimą, kad jie pasieks tų rezultatų. Vyriausybė pasako, mums štai reikia tokios kokybės, tokio efektyvumo, tam tikrų standartų mokslinių ir kitų dalykų. Ir štai yra ištekliai. Ir prašom susitarti, pateikit planą. Universitetai tada užsikepia, jie tada daro. Čia negali būti klausimo apie kėdžių saugojimą, ten rektoriai, nerektoriai. Ir vat jeigu tas planas yra įtikinamas, steigėjas, tada priima sprendimą, gerai, tą darykite, gyvendinkit, bet užtikrinsit ir mes žiūrėsim, kad būtų tie rezultatai pasiekti. Štai kur sėkmės garantas. Buvusi ministrai laikėsi pozicijos, kad Lietuvoje per daug aukštą išsilavinimą įgyjusių žmonių. Ar prieštarautumėte tam? Kas taip sakė? Jurgita Petrauskienė.
Na, aš nežinau, vėlgi, iš kokio konteksto tai paimta. Na, ten buvo kalba apie tai, kad reikėtų daugiau tų, kurie įgyja profesinį mokymą. Vėlgi, aš manau, kad čia dermė turi būti. Matot, aš čia galvoju, kad dermė turi būti. Na, jeigu dabar mes pasižiūrėtume, na, netgi, va, įjungtume dabar statistinį portalą, bet kurį ir pasižiūrėtume, na, tokius duomenis, koks yra vidutinis darbo užmokestis ir sumokėti mokesčiai pagal išsilavinimą. Ir atsakymą pamatytumėt, kad didžiausia vertė, kuria žmonės, kurie turi kuo aukštesnį išsilavinimą, turi tuo geriau. Bet vėlgi, ar tai gali būti efektyviau, ar gali didesnė dermė būti, ar tikrai mes galime paskatinti žmonės rinktis kelią nuo profesinio, o nebūtinai per aukštąją mokyklą. Aš atsakau, taip, mes šitos dermės turime siekti. Bet turime skatinti žmogų visą gyvenimą siekti kuo aukštesnį išsilavinimą. Ir kuo Lietuvoje turėsim, tarkim, Japonai nori tam tikrų laikų turėti 80 ir daugiau procentų su universitetiniu išsilavinimu. Ar tai blogai ar gerai? Na, tai yra atsakymas iš to klausimo. Sakėte, eidamas pareigas vadovausitės vyriausybės programa, tai ką jūsų manimu pavyks padaryti per 2 metus? Idealiu atveju aš norėčiau, kad mes įgyvendintume tą programą. Na, kiek pavyks, matysim. O kokių pirmųjų darbų tuomet imsitės? Gal kažkokių turit idėjų, kur nieks apie jas negirdėjo, dar nebuvo? Matot, aš esu suvaržytas tos programos. Jeigu, matot, čia nėra man tokia prabanga, kad aš galėčiau dar prieš rinkimus pakvistas būčiau padėti kurti programą. Tai va tie, kurie tai galėjo daryti, jie turėjo tą malonę sąlygas su savo idėjom kurti programą. Na, dabar jau viešai valdymė viešojų politikoje, tai yra praeitas etapas. Aš esu tame įgyvendinamo etape ir aš galiu tik patarti dabar, jeigu artės naujas ciklas, į ką jie galėtų atsižvelgti, tie žmonės, kurie dalyvaus jau grinai tokio politiniai veikloj, partijų veikloj, patarti, į ką jie galėtų atsižvelgti, kad savo naujoje programoje, va, jie galėtų mano idėjas na, priimti arba nepriimti. O tai kas tada jūsų darbotvarkėje yra tie pirmieji? Na, ne, na dar galima sakyti pirmieji darbai. Tai va, būtent, jūs jau mes peržvelgėm, va, būtent darbų užmokesčio klausimas. Nu, tas auditas yra vėlgi tik priemonė, kad galėčiau skaidriai peržiūrėti, surikiuoti darbus, ten optimizuoti, tarkim, pagal funkcijas įvairias va, ministerijos agentūras, tarnybas, kur prie ministerijos irgi tą reikės padaryti. Na, jau man sąrašas su darbų jau paliktas yra. Aš juos tik tais turėdamas dabar turiu na, visus tuos darbus savo kalendorių įsirašyti ir va, būtent tą eilės tvarką ir vardinam. Tai yra ir darbo apmokėjimas, ir ugdymo turinys, ir optimizavimas, ir artės egzaminų laikotarpis, kur aš ten iš tikrųjų jau nieko daug keisti negaliu, tik noriu, kad tai sklandžiai vyktų ir tada jau galvoti, kaip tobulinti, tai va, mano visi darbai iš karto reikiojas. Tai sėkmės juos įgyvendinant ir ačiū. Ir ačiū žiūrovams, skaitytojams, iki kitų kartų.